Sveiki keliautojai laiku, čia aš, Tomas Vėjas. Ir čia yra mano vaikystės ABCD. CD. Taip, CD. Šį vakar mano rankose laiko kapsulė ir tai yra vienas mėgstamiausių 2001 metų lietuviškos muzikos leidinių. Kurio nerasite Spotify. Produsuotas neįvertinto genijaus Algirdo Drėmos, o ant viršelio matome netituluotą gražuolę lietuviškąją Kristiną Aguilerą. Tai yra vis dar mylima ir prisimenama Elena Puidokaitė, geriau žinoma kaip Atlanta. Ir jos pirmas solinis albumas Mergaitės nori mylėti. Čia iš tų dalykų, kai mergaitės iš tikrųjų norėjo mylėti, žinai. Titulinis ir sėkmingiausias Atlantos kūrinys, kurią muziką kūrė Igoris Kofas iš Lemon Joy, Mergaitės nori mylėti. Chill, step, chill, wave, kažkoks tai gabals before it was cool, kur Dievara kažką kalba telefonu tiesiai iš 3310 Nokios. Muziką jam kūrė Rimas Šapauskas. Kažkur pietuose. Galima ir šiandien tinkantis techno šokio aikšteliai, kūrinys Pamatyti šviesą. Ir ne, šiame albume nėra gabalo žalios mėtos. O čia iš šiandienos šokio aikštelio sugrįžęs pirmas albumo kūrinys. Man patinka taip gyventi. Gero klausimo ir susitiksime tiek su jumis, tiek su Atlanta jau šokio aikštelėse.